Laida Dvasinė ekologija. Garbėjai Jėzui Kristui, mėly radio klausytojai. Šiandien mes toliau kalbėsime apie didžiosios Teresės Avilietės mokymą, kaipgi reikia melstis, kaip pasiekiama kontempliacija per paprasčiausią žodinę maldą. Ir kaip tik mes kalbam apie jos mokymą, kaipgi reikėtų suprasti Tėvę mūsų maldą, kurioje telpa visos maldos. Jis sako, nėra tokios maldos, kuri netilptų į šią evangelinę maldą. Taigi praeitą kartą mes pradėjome kalbėti apie tai, kad Teresė ypatingą dėmesį, sako, reikia skirti pirmiesiems žodžiams, Tėvę mūsų, kuris esi danguje, ir įsiklausyti į tai, ką mes ištarėme lūpomis. Tiesiog reikia pamedituoti, pamastyti apie tai ir paprašyti, kad Dievas tikrai leistų mums sukurti tą vietą, tą dangų savo širdyje ir nuolat ten sugrįžti į tą vietą, į tą šventą vietą. Taigi kontempliacija tai ir yra susitikimas su Dievu toje šventovėje, toje šventykloje. Templium yra šventykla, o kurgi mes galim susitikti? Tai būtent toje šventoje savo sielos, pačioje centrinėje svarbiausioje menėje, kuri yra Dievo vieta. Bet atsitinka dažnai gyvenime taip, kad ta dangaus buveinė mūsų sieloje ji yra tarsi susitraukusi į tašką. Tarsi nėra ten gyvybės. Mes neleidžiam ten Dievui pasireikšti mumyse, mes ten jo neieškom. Ten yra jokio mūsų dėmesio. Tai vat pirmoji sąlyga, kaip atrasti tą dangų savyje, tai pakeisti žvilgsnio kryptį nuo išorės į vidų. Ir apskritai, tobulėjimo kelias būtent ir turi šią kryptį nuo išorės į vidų. Kita karmelitė, Simona Veil, savo knygoje Dievo laukimas, taip pat šios knygos gale aptarė Tėvę mūsų maldą. Jeigu jūs turit šią knygą, tai tikrai galit pasiskaityti, nes ji irgi sekė didžiosios Teresės mokymo. Ir būtent tame savo apmąstyme Tėvė mūsų maldos, ji irgi sako, kad pirmas žingsnis tai yra nukreipti savo žvilgsnį dangaus link. Tai yra Dievo link. Kitaip tariant, savo sielos link. Tai žvilgsnis į vidų. Ir Simona Veil tuos pirmuosius šaukinius, kreipinius į Dievą, kada mes sakom, tiesie šventas tavo vardas, ateinie tavo karalystė ir tiesie tavo valia, vat apie ką mes šiandien ypatingai kalbėsim, aiškina susėdama su laiku. Jis sako, kad kai mes ištariam su visu užsidegimu, tiesie šventas tavo vardas, tai mūsų siela yra sutelkta į dabartį. Kitaip tariant, tiesie šventas tavo vardas, mes galime ištarti įsivaizduodami Jėzų Kristų, kuris yra mūsų gyvenimo mokytojas, kuris yra tiesa, kelias ir gyvenimas. Tai yra dabartis. Kad mes išgirstume šį šaukinį, tai turėtume suvokti, Simona vėl sako, kad žmogus turi galimybę prieiti prie šio švento vardo. Kitaip tariant, pats Jėzaus vardas yra šventas. Jeigu mes šaukiamės jo maldoje, pavyzdžiui, yra tokia malda prie dažnai naudojama prie mirusiųjų, tai Jėzaus vardo rožinis. Ir ten visada kartojama Jėzaus vardas. Jėzau mūsų valdovė, pasigailėk mirusio ar pasigailėk mirusios. Jėzau mūsų Dieve. Tai va tie šaukiniai, pati ši malda turi didelę galią. Jeigu mes iš tiesų šaukiamės
savo širdimi. Taigi, ne mes maldą pašventiname, bet ta malda yra pašventinama pačiu Dievo buvimu. Ir va šis mūsų troškimas, kad Dievo vardas būtų šventas ir žinomas šitoje žemėje, tai yra kaip ir mūsų veiksmų užduotis, kad mes skleistume Evangeliją, aišku, pirmiausiai, kad mes jie tikėtume, jie gyventume ir tik tai liūdydami Evangeliją, mes ir padarysim viską dėl Dievo švento vardo. Nes Jėzus sakė, kas mato mane, mato tėvą. Kitaip tariant, kas pagal mane gyvena, gyvena pagal mano tėvo valią. Ir jo visas gyvenimas buvo nekas kita, kaip tą valią išpildyti. Tai va šitas šaukinys yra susietas su mūsų dabartiniu gyvenimu. Apskritai su va šia diena. Mes turim gyventi pagal Jėzaus mokymą, jeigu mes sąmoningai kalbėdami tėvę mūsų ištariam šiuos žodžius. Toliau Simona vėl sako, kai mes sakom, tie ateinie tavo karalystė, mes prieš tai sakėm, tiesie, tegul būna dabar, tavo vardas šventas dabar, tegul jis būna šventas per mano liūdėjimą. Bet toliau mes sakom, tie ateinie, kasgi turi ateiti. Su kuo siejama ateitis, tai su šventaja dvasia. Mes visada, kai meldžiamės ar giedam į šventąją dvasę, giesmę ar maldą, paprastai mes sakom ateik. Ateik, tarsi šaukiam, kad ta dvasia ateitų ir apglėbtų šią minutę, šią akimirką, šią situaciją. Taigi dvasia dvelkia kur nori, bet reikia ją kviesti. Už tai, kai mes kviečiam, te ateinie tavo karalystė, te ateinie. Tai yra, mes prašom šventosios dvasios, kad jis savo dvelksmu liūdytų tą karalystę per ką? Per meilę. Nes šventoji dvasia tai yra meilė. Ir kai meilė dvelkia, ten yra Dievo karalystė. Tai mes prašom, kad šventoji dvasia ateik į mano širdį. Tegu jinai dvelkia Dievo karalystė, tegul Dievo karalystė ir būna mano širdis. Taigi Simona vėl pastebi, ją reikia kviesti, reikia prašyti. Mes prašom šventosios dvasios dovanų, bet prašykim jos pačios ugnies. Ir didžioji Teresė sakydama, kad kai tobulėja maldoje, tai mus apima ugnis. Ir jeigu to nėra, tobulėjimas nėra tikras. Didžioji Teresė pastebi, kad ta ugnis tai ir yra šventosios dvasios veikimas, tai yra Dievo karalystės buvimas mūsų širdyje. Nuo čia ir prasideda tas kontempliacijos vanduo, kuris dar labiau uždega Dievo meilės ugnį. Nes va tas gyvasis vanduo tai ir yra kontempliacija. Kai mes susivienijam su ta dieviška meilė. Ir šios ugnies, šios meilės šaltinis nesame mes, Dievas, bet jo buvimo vieta yra mūsų širdis. Ir Teresė sako, tos ugnies negali užgesinti jokie žemiški troškimai, jokie žemiški vandenys. Taigi žemiški įvykiai negali sumažinti šios ugnies. Vadinasi, kai mes susidegam šventąją dvasę, kai prašom, te ateinie Dievo karalystė, tavo karalystė, šventoji dvasė ateik, tai yra, mes tampam tuo indu, per kurį pasaulis gali atsigerto gyvojo vandens, arba ta gyvaja meilė, kuria pavirsta visi mūsų darbai. Taigi ši ugnis, tai paruošė sielą, sako Teresė, kad ta ugnis galėtų liepsnoti visada. Taigi, kas gali ją užgesinti, tai tik mūsų pačių valia. Kad tą ugnį negali užgesinti, kai sako, jokie vandenys, jokie rūpeščiai. Bet vis dėlto šią ugnį gali užgesinti mūsų pačių nenoras, mūsų pačių pastanga, kad nebūtų Dievo karalystės mūsų širdyje.
Taigi ugnis yra Dievo simbolis ir kai prisertina prie ugnies sielą, jis sušyla ir ji tampa ta šilta, gaive, šildančia kitus meilę. Tai ugnis, kai sako Teresė, yra ženklas, kad Dievo karalystė yra tavo širdyje. O jeigu tu tik įsivaizduoji, kad esi tobulas, tai yra veidmainystė. Jeigu tavo širdy nedega meilė, o tu įsivaizduodamas, kad esi tobulas, teisi kitus, pavydi kitiems, nieko nesidalini, nedarai jokių gerų darbų, tik džiaugiesi savo tobulumu, tai Teresė sako, tai išsigask, nes piktoji dvasia atėjo į tavo širdį. Ir dėl to tavo širdyje taip šalta, taip tamsu, toks sąstingis, toks liūdesys, toks prieštaravimas, nenoras nieko priimt, ką Dievas tau šiandien siunčia, tik tai noras teikti save ir visą dėmesį sutelkti į save. Tai mes žinom ir tokias būsenas. Bet vat, jinai sako, kai ta Dievo karalystė, kaip ugnis sušildo tavo širdį, ir kaip Simona vėl sako, reikia kviesti šventąją dvasę, kad ji ateitų ir tavo troškulius nukreiptų teisingą linkmę. Ir vėlgi ji, cituodama Didžiąją Teresę, sako, kad šventoji dvasė gali būti ir kaip vanduo, tas gyvybės vanduo, kuris pagirdo tavo sielą. Ir tik tada tu gali ištarti, sąmoningai ištarti ar susitelkus ištarti, tiesie tavo valia, nes tai yra taip svarbu. Tiesie tavo valia, tai Simona vėl sako, vis dėlto Dievo valia labiau mums akivaizdi, kai mes jiems supraitim. Tai yra tarsi Dievo tėvo teisingumas arba Dievo tėvo figūra, kuris stovi už visų mano gyvenimo įvykių. Ir dažnai mes galim pastebėti, kad vat, kai kalbam apie praeitį, tai būtent kai kažkas praeina, mes suvokiam to dalyko esmę. Kai jis vyksta, tai aš galiu šauktis tik Dievo pagalbos, jeigu man sunku. Kai tas sunkumas praeina, aš pamatau tikrąją Dievo valią. Dėl ko man reikėjo šito sunkumo, šitos ligos, šito vargo, šitų rūpesčių, šitos problemos. Ir tada aš tik tai pamatau, kad vis dėlto Dievas buvo joje. Dievas leido, kad tai vyktų dėl mano paties gerovės. Galbūt tai padarė mane išmintingesnį, galbūt tai mane išgydė nuo kažko, o galbūt aš pamačiau, kad ir šį kartą aš prašoviau. Kitaip tariant, ir šį kartą, nepriimdamas tos situacijos, aš tik dar labiau sužeidžiau save, bet Dievas man leido tai suvokt, leido tai suprast, kad aš kitą kartą tų klaidų nedaryčiau. Taigi praeitis yra išmintinga mokytoja, kuri parodo, kodėl buvo tokia Dievo valia. Ir Simona vėl sako, kad kai mes tai suvokiam, tai iš tikrųjų mes imam prašyti, kad tai, kas vyksta, kad tai ir vyktų. Nes paprastai žmogiškai, pasauliškai mąstydami mes nenorim, kad būtų man sunku, nenorim priimti nei vargo, nei kančios, bet sako, va šituo prašymu tiesie tavo valia, mes ir prašome, Dieve, tai vyksta mano gyvenimo laike tie dalykai, kurie turi būti. Tai yra gyvenimo priėmimas. Silpnas žmogus, jisai negali ištarti tų žodžių. Ir Didžioji Teresė pastebėjo, kad dauguma žmonių bijo melst Dievą, jo valio savo gyvenime, tai kai mes meldžiamės, greičiausiai mes šitą punktą arba labai greitai pasakom tiesie tavo valia, arba tiesiog mes nekreipiam į jį dėmesio. Nes mes ištariam tiesie tavo valia kaip dangui, taip ir žemiai. Mes pripažįstam, kad viskas, kas vyksta, yra Dievo rankose. Kad nieko nėra Dievui
nežinomo, bet mes norėtume, kad daug kas nevyktų mūsų gyvenime. Didžioji Teresė sako, kad kai prašom suteikti čia savo karalystę, mes taip Dievo prašom, tai jinai neįmanoma, ta karalystė neateitų, jei negalėtų išsipildyti jo valia. Jeigu negali išsipildyti Dievo valia manyje ir mano gyvenime, tai ir karalystė neateis. Už tai taip greitai atšalo mūsų širdis, taip greitai nustoja mylėti iš baimės. Jis sako, dauguma žmonių bijo prašyti Dievo valios, nes galvoja, kad tiesiog net laikys, žinodami, kad kai Dievo valia pildės Jėzaus gyvenime, tai buvo kas? Kančia. Ir žmogus niekada negali melst sau kančios. Kodėl? Todėl, kad Teresė sako, žmogus stokoja nuolankumo. Ir va čia yra pirmas punktas pasitikrint, ar mes tikrai esam nuolankus. Kiekviena malda moko mus teisingos laikysenos kiekviename santykyje. Ir pirmiausia, santykyje su Dievu. Ta teisinga laikysena yra nuolankumas. Teisinga laikysena santykyje su kitais žmonėmis yra nuolankumas. Ir teisinga laikysena savo paties atžvilgiu yra nuolankiai priimti tiesą apie save. Bet tai nėra lengva. Už tai mes nuolankumą braukiam, Dievo valią braukiam ir trokšdami, kad būtų Dievo karalystė, vis dėlto trokštam, kad vyktų viskas pagal mūsų, kabutėse, šventą valią, taip kaip aš noriu. Todėl Teresė ir pabrėžė šventume ne jausmus, ne protą, o valią. Valia turi užsidegt šventėjimu. Tai reiškia, kai aš ir trokšiu tapt šventu žmogumi, bet šventas žmogus neprieštarauja Dievui, jis yra nuolankus. Net to nežinodamas, jis yra nuolankus prieš Dievą, prieš kitus ir prieš tai, ką Dievas duoda jo gyvenime. Ir taip pat nuolankiai kalba, kaip pasakyti, neslėpia savo blogybių, silpnybių, priima jas kaip savo dalį ir perkeičia jas į šventumą. Tai yra nuolankaus žmogaus gyvenimo būdas arba švento žmogaus gyvenimo būdas. Todėl Teresė ir sako, kad sąmoningai ištarus šį prašymą, tiesie tavo valia kaip danguje, taip ir žemėje, mes ištariam Tėvo valiai taip. Šiandien, rytoj ir visada. Bet vėlgi dabar jie aiškina, kaipgi čia atsitinka, kad jis sako, dukros, jeigu tai įsipildys, jeigu jo valia įvyks kaip danguje, taip ir žemėje, tai tikėkite manimi. Neišvengiamai viskas, ką jūs darote, turės pavirsti dorybėmis. Visa, ką mes darom, turės pavirsti dorybėmis, nes mūsų valia, kada atsiliepia į Dievo valią, tada ji tampa kažkokia dorybė. Gailestingumu, užuojauta, supratimu, patarimu, pagalba, gerumu ir taip toliau, kokias mes tik žinom. Dorybės ar gerus darbus, tai vat tada, kai mes norim pildyti Dievo valią, per mūsų valią ir tos dorybės pasireiškia. Tik taip mes galim pagarbinti Dievą savo valią, vykdydami gėrį ir nusigrėždami nuo blogio. Todėl jis sako, yra tiesiog naudinga laisvai atiduoti savo valią viešpačiui. Kitaip tariant, tiesiog ją atiduoti, išsivaduoti nuo savo valios, o pildyti jo valią. Bet jis sako, neapgaudinėkime nei Dievo, nei savęs, nei kitų. Jeigu atidavėm savo valią Dievui, tai tada
jis sako, negalim jos pasilikti sau. Todėl pasiekime save. Jis sako, ar nėra taip, kad melsdamiesi šią maldą mes tikrai ir norim atiduoti valią jam. Bet tik ištarę šiuos žodžius, tarsi ištiesus ranką, mes vėl tą valią susigražinam sau. Kodėl taip yra? Todėl, kad mes netikim, kai jis sako, kad Dievo valia mums duotų turtus, malonumus, garbę ir visus panašius žemiškus dalykus, o mes jų trokštam. Ir todėl mes ištarę tiesie tavo valia, mes iš karto vėl grįžtame prie savo valios, nes mūsų valia yra susitelkus būtent į žemiškus turtus, malonumus, garbę ir visus kitus dalykus. Tai va čia reikia šitą problemą įspręst. Jis sako, mielos dukros, jūs nebijokit, Dievas yra visų gėrybių Dievas. Jis taip pat yra ir malonumų, ir garbės, ir turtų, ir visų panašių dalykų Dievas. Jeigu jis matys, kad šitų dalykų jums reikia, tikrai nepagailės. Ir apščiai apipils net ir šiomis žemiškomis gėrybėmis. Bet reikia tobulo pasitikėjimo Dievu. Ir reikia nebijot, kad jeigu Dievas pamatys, kad tu esi vertesnis didelių dalykų, duos tau ir sunkesnius tam, kad tie labiau didesni ir geresni dalykai ateitų į šį pasaulį. Dėl to jis sako, kad tikrai tobulos sielos jos neišsigasta nei sunkumų, nei kančios, nes žino, kad geresni ir didesni dalykai ateina ne per malonumus, o per sunkumus. Kad didžiausios dovanos dažnai iškentus kančią yra dovanojamos Dievu. Taigi, jis sako, aš manau, kad nešti didelį ar mažą kryžių pajėgime tiek, kiek mes mylime, tiek, kiek mes Dievui yra atvėrę širdies ir pasiryžę mylėti jį dar labiau. Tai, sako, Dievas mato, kiek mes galim dėl jo paukot, jeigu galim mažai paukot, mažai ir duos. Jeigu galim daugiau dėl jo paukot, tai jis daugiau mums duos. Jeigu mes žiūrėsim tik žemiškom akim, tada taip, mes nuo amžinų dalykų tik bėgsim. Bet jeigu jau mes meldžiamės, tai mesgi ir išpažįstam amžinųjų dalykų svarbą. Todėl nebijokime šitoje vietoje aklai atiduoti Dievui savo valią. Tiesiog aklai. Tai nėra lengva. Labai dažnai Teresė primena, kad net ir, kai sako, garbingajam sūnui alyvų sode nebuvo lengva ištarti tiesie tavo valia. Ir kad Dievas savo sūnui siuntė tikrai nemalonumus, bet sunkumus, skausmus, persekiojimus, įžeidimus, visas jo gyvenimas, Jėzaus gyvenimas, kaip Teresė pastebi, buvo nekas kita kaip nuolatinis mirimas. Taip, kaip objektyviai mes įvertintume. Taigi, dėl to, bijodami, kad ir mums Dievas taip neduotų, mes bijo melst jo valios. Bet jis sako, labai nesunku atiduoti savo valią Dievui tada, kaip mes atsirišame nuo pasaulio, nuo kūrinių. Ką reiškia atsirišti? Čia yra dar labai dažnai jos vartojama sąvoka, kaip tam tikra sąlyga, kad mes galėtume iš tiesų melstis šią kontempliacinę maldą. Taigi, pirma sąlyga yra atsirišimas pirmiausiai nuo to, kas yra išorė. Taip kaip va praeitą sekmadienį vakar buvo skaitoma Evangelija, kai Jėzus labai aiškiai sako, kas ciesoriaus atiduokit ciesoriui, o kas Dievo Dievui. Tai va čia yra skatinama atsirišti nuo to, kas priklauso ciesoriui. Ciesoriui nepriklauso nei vienas amžinas dalykas.
Bet jam priklauso visi laikini dalykai – valdžia, garbė, malonumai, prestižas, galbūt saugesnė vieta šitoj žemėj. Ir dėl to iš baimės Ciesoriui, kad jis nenuskriaustų, galbūt pagerintų gyvenimo sąlygas, reikia duoti tam tikrą duoklę. Taigi Jėzus nori pasakyti, kad mes visada būsim tokiame dviprasmiškame santykyje šitame pasaulyje. Santykyje su Ciesoriais ir santykyje su Dievu, nes čia yra tokia vieta, kur susimaišęs gėris su blogiu. Čia yra tam tikros rūšies skaistykla, kuri turi skaistint mūsų sielas, bet antra vertus, mes galim gyventi ir pragarišką dvasę, kada ir nulems mūsų tą vidinį pasirinkimą ir po šios mirties būti ten, kur mes renkamės ir dabar. Tai yra kelias su Ciesorium. Jeigu mes, kai Jėzus sakė, ant dviejų kėdžių nesėdėsim, nors tos dvi kėdės nuolat maišysis mūsų gyvenime. Dėl to Teresė ir sako, reikia atsirišt nuo šitos kėdės, kad jeigu žmogus drąsiai atsisako tai, kas kliudo jam galvot, gyvent dėl amžinų dalykų, reikia drąsiai nuo jų atsirišt. Taigi, šis atsirišimas tai yra laisvė nuo įvairiausių pasauliškų prisirišimų, nuo troškimo valdžios, gerovės, pinigų, turtų, garbės, prestižo ir visų kitų dalykų, kurių apsti yra mūsų širdis. Pripildyta šių dalykų. Tai jis sako, vat, atsirišimas tai ir yra šių troškimų pabaiga. Ir nebijokime, per nuolankumo dorybę mes tiesiog išmeskim šiuos šiaudus, kaip Paulius sako, iš savo širdies. Antra vertus, čia yra, kai Teresė sako, pavyzdys, kai žydai iš Egipto žemės. Ir tik tada Dievas davė maną, gyvybės duoną. Taip ir čia, kaip mes įsivaduosim nuo šitų pasaulio, kurį valdo Ciesoriai, kada mes išeisim iš šios Egipto žemės, tada mes gausim manos. Ir neįmanoma, kai Teresė sako, atsirišti be meilės. Jeigu neturi meilės Dievui, neturėsi meilės artimui, tu apskritai nežinosi, kas yra meilė. Nes tik meilė iš tikro leidžia mums atsirišti nuo mūsų egoistinių užmačių. Tai vat viskas čia yra labai tampriai susieta. O mūsų gyvenimas iš tikrųjų yra toks, nu, saujelė laiko, bet tas laikas pilnas įvairiausių santykių. Ir tai, apie ką mes kalbam apie įvairiausius mūsų santykius, kad jie būtų tobuli, arba šventi, arba geri, nes gali būti mūsų santykiai ir nešventi, ir negeri, ir netobuli, kalbant ir apie ryšį su Dievu, ir apie ryšį su kitais žmonėmis, ir lygiai taip pat apie ryšį su savimi. Simona Vei labai dažnai pabrėžia apie šitą tokią mūsų gyvenimo būseną, kur blogis ir gėris susimaišia, kur mes nepakeliam nei tobulo blogio, nei, nu kaip čia pasakyti, nei vien tik blogio mes nepakeltume, reikia jį, kad būtų ten, Dievas neatsitrauktų nuo mūsų, kad to gerumo būtų, bet mes nepakeliam ir tobulo gėrio. Nepakeliam vien tik tai tiesos grynos, vien tik tai gryno gėrio, gryno grožio, mes nepakeliam. Mes nuo tų dalykų lygiai taip pat bėgam. Tai vat šia prasme Teresė sako, nebėkim nuo gerų dalykų, aišku, mes jų bijom, bet nebėkim. Dievo valia ir yra tobulas gėris ir grožis ir tiesa mano gyvenime. Dėl to prašykim, kad ji tikrai pirmiausiai veiktų taip, kad aš priimčiau viską, kas vyksta šitame mano gyvenimo laike. Mes nenorim priimti nieko, nes esam per silpni.
Už tai mums reikia Dievo karalystės mūsų širdyje, dangaus. Mums reikia, kad šventoji dvasia ateitų, ten dvelgtų ir mes tada galėtume visus santykius padaryti šventais, tobulais. Tai va tas priėmimas irgi reikalauja didelio nuolankumo. Nuolankumas yra paklusnumas. Paklusnumas pirmiausiai Dievui, kuris yra absoliutus gėris. Todėl sakome, tiesie to valia kaip danguje, taip žemėje, taip tobulai. Bet kai ištariam šituo žodžius, tai tada mes pirmiausiai trokštam atsižadėjimo savęs. Kai jis sako, nereikia prisirišti net prie savo neprisirišimo, nes ir čia yra mūsų valia. Kitaip tariant, reikia taip tobulai atsižadėti savo valios, kad ten nebūtų apskritai to, ką mes vadinam aš, man, mano, manimi. Prisirišimas yra pavojingesnis už viską, kaip Simona Veil rašo. Net prie išganimo prisirišimas yra pavojingas, nes ten galima atrasti tik savo valią. Tai vat kaip yra su ta valia, kuri yra mūsų didžiausias turtas, kaip tas aš turtas, bet ir tobulėjime atiduot šitą valią į Dievui, tai Teresė sako, va tada mūsų širdyje pajuntama dvasia, kurią galima įvartinti pagava. Tarsi tu esi pagautas, kaip Paulius sakė, suviliotas. Kai tu neturi savo valios, tada kas tave vilioja? Dievo valia. Ir tu imi džiaugtis viskuo, kas įvyko tavo gyvenime, kas vyksta ir kas dar bus. Taigi atiduot savo valią, Teresė sako, yra didžiausias turtas ir tai kiekvienas šventasis tą pastebėjo. Ir Pranciškus sakė, o broliai, atiduot savo valią yra sunkiausia, nes tai yra didžiausias mūsų turtas. Už tai mes taip psichologiškai sielvartaujam ištarę šio žodžius, kaip čia kas čia atsitiks, kaip aš čia dabar būsiu be savo valios, o ne. Kai Teresė sakė, atiduodam ir paskui ištiesiam ranką ir ne, sakom, atgal Dieve, aš negaliu be savo valios. Tai vat būti tikrai nuolankiam, kai jis sako, nuolankumą reikia įgyti ne protu. Nuolankumas įgyjamas tuo met, kai mes atiduodame savo valią. Ir tai reikia padaryti ne teoriškai, nes tada reikės sutraukyti visus savo pančius, kurie mane saisto su įvairiausiais troškimais, kuriuos aš čia ketinu įgyvendint šitame pasaulyje. Vadinasi, kai jis sako, neprireikšė tavo pastangų, jos yra beprasmės. Ir savo jėgomis netikėk. Tiesiog atiduok tobulai viską tam, kuris tobulai tvarko viską, kas vyksta danguje, tegul tai būna ir žemėje. Tai tobulas atsižadėjimas ir tobulas priėmimas visko, kas vyksta mūsų gyvenime. Todėl toliau, jis sako, mes drąsiai galim atidavę savo valią prašyti kasdienės duonos, duok mums šiandien. Tik tada. Nes jeigu mūsų valia nėra atiduota, tada mes prašom neteisingai. Tada mes įsivaizduojam, kad visi mano troškimai, kuriuos aš noriu pagal savo valią vykdyti savo gyvenime, ir yra ta duona. Ir aš reikalauju Dieve, va tai tu man turi duot. Va čia duok man tos duonos, kuri galbūt yra turtas, pinigai, garbė, valdžia, ramus gyvenimas, patogus gyvenimas, kupinas laikinų gėrybių. Aš įsivaizduoju, kad čia yra mano duona. Teresė sako, ne, jeigu tu tobulai prašai Dievo valios, tai ir duonos tu prašai tobulos. Simona Veil, ji būtent aiškindama Tėvę mūsų maldą, šią vietą net ir išverčia kitaip. Jis sako, ant gamtinės mūsų duonos duok mums šiandien. Taigi vėl atsiranda ta žodį šiandien, ne ten ateity kada nors, ne kada man labai reiks, bet tik šiai dienai. Duok man tos gyvybės, tos ant gamtinės duonos tik šiai dienai, nes
Dievas yra gyvas Dievas. Vadinasi, ši diena yra mano gyvenime gyviausias laikas. Aš gyvenu šiandien, visada tik šiandien. Ir aš tik šią dieną, tik šiandien galiu Dievui sakyti taip. Susaistyti, atiduoti savo valią jam ir tada laukti tos duonos tik iš jo. Iš jo, nes jis žino, kokios duonos man šiandien reikia. Nėra nei vienos tokios pačios dienos, nei vienos valandos. Todėl ir ta duona, ji yra būtent tokia, kurios man reikia šiandien, šiame rūpestyje, šioje akimirkoje. Teresė pastebi, kad mūsų sielos vis dėlto yra labai užterštos ir linkia į žemus dalykus, todėl bijo prašytam žinų dalykų. Bet Teresė sako, tikroji duona tai yra pats Jėzus Kristus, kuris yra ir kūnišku pavidalu likęs kartu su mumis. Teresė pastebi, kad pirmiausia, mokydamas mūšios maldos, Jėzus to meldė sau. Jis pats prašė savo tėvo, kad jam duotų gyvybės duonos, o paskui savo valia už tai sutiko būti duona mums. Todėl čia įvyksta tokie mistiniai mainai, kai mes prašom Dievo, kad jis duotų mums tos gyvybinės duonos, tai mes turėsim padaryti tą patį – tapti duona kitiems. Jeigu mes esam nenolankus, mes nesuprantam šitų dalykų, jie mums nekalba. Mums tėvė mūsų malda tampa išmoktai žirniais, kuriuos beriam į sieną, nematydami nei tos sienos, nei tų žirnių. Bet ši malda, Teresė sako, moko mus gyvent. Vadinasi, nuolat, jeigu aš pasimeldžiu, kai jis sako vieną kartą per dieną šią maldą, ši malda gali mane pakeisti iš pagrindų taip, kaip reikėtų, kad Dievas pakeistų mane šiai dienai. Nes tobulėti reikia visą gyvenimą. Ir dėl to reikia melsti šią maldą tam, kad Dievas perkeistų mane, kad būčiau tinkamas įrankis šiai situacijai, šiai akimirkai, nes mes puikiai žinom, kad nėra nei vieno santykio, net su tuo pačiu žmogumi, vienodo. Jeigu mes bendravom vakar, mūsų santykiai buvo šiek tiek kitokie, negu mes bendravom šiandien. O kad jie būtų tobuli, reikia mums tos stiprybės duonos, tos Dievo valios, nuolankumo, priėmimo ir vat gyvybės duonos, kurią mes galim priimti per šventąsias mišes. Už tai čia, kai Teresė sako, nu, nėra kitokios duonos, ir kai Simona vėl sako, tikroji duona yra antgamtinė duona, kuri leis ją priėmus, jos pavalgius, ištarti Dievui taip. Mums reikia šios duonos. Už tai mes prašykim, kad ateitų Dievo karalystė su savo valia, kad mes galėtume tą šventą vardą liūdyti šitame pasaulyje, pasistiprinę šią šventąją duoną. Ir dėl to Teresė sako, va dabar, mielos seserys, tai praktikuokitės priimdamo šventą komuniją, kai jūs priimat, ar jūs kalbatės su tuo, kuris ateina į širdį. Jis sako, pastebėjau, kad kai kurios iš jūsų žvelgia į Jėzaus paveikslėlį, bet sako, kai svečias ateina į mūsų namus, argi mes žiūrim į jo nuotrauką, o ne su juo kalbamės? Argi mes tada ir toliau ten triūsiam prie savo puodų ir kitų žemiškų reikalų, ar mes neskiriam dėmesio svečiui? Aišku, galima triūsti ir toliau, bet vis dėlto, jeigu tas svečias yra mūsų draugas, mes sakom, padėk man šitam reikale, mes galim kalbėtis, kai dirbam kartu, kai būnam kartu, bet kai priimam šventąją komuniją, mišių metu, tai yra tas laikas, kada jis skirtas tik Dievui. Taigi, ten nėra kito darbo, tik skirti dėmesį tam, kuris ateina į mano širdį, kad mane pamaitintų. Tai va, šioje vietoje mes turim sustoti, bet tikrai, kad mes melstumės pagal
Didžiąją Teresę, Tėvę mūsų maldą, mes turim šią savaitę tikrai pasipraktikuot būtent šitos duonos priėmimo akimirką. Kaip mes priimam Kristų, kuris ateina mus pamaitint, koks tai yra tas susitikimas. Ir jeigu jis yra tikrai bent akimirką šventas, ar jis nepašventins mūsų visų kitų susitikimų su kitais žmonėmis. Taigi, sekdami Didžiąją Teresę, nebijokim ištarti visiems šitiems mūsų lūpomis išreikštiems prašymams. Taip, mums reikia duonos, mums reikia Dievo valios, mums reikia Jo karalystės, Jo švento vardo ir mums tikrai reikia to dangaus, kurį mes turėtume pasistengti ir prisidėti prie to dangaus kūrimo mūsų širdyse. Taigi praktikuokimės su Dievu ir toliau tęsime sekantį pirmadienį. Laida Dvasinė ekologija.